Ačiū labai, Tomai. Gerbiami susirinkę žiniasklaidos atstovai, turbūt prezentaciją reikėtų pamatyti, kad galėčiau struktūruotai pereiti per savo žinutes. Pagrindinis dalykas, apie ką šiandieną norime kalbėti, yra būsto šildymo kompensacijos. Turime duomenis už sausio mėnesį. Aišku, visą turbūt šildymo sezoną galėsime apžvelgti tik tai po pirmo ketvirčio, tačiau bandome šituos duomenis sekti kiekvieną mėnesį ir sausio mėnesio duomenis rodo, kad iš tikrųjų tos šildymo kompensacijos, nepriklausomai nuo to, kokiu kuru bus tas yra šildomas, yra prieinamos didesniam kiekiui Lietuvos gyventojų. Tai jeigu Tomai prezentaciją uždėtumėt, galėtumėm pradėti pristatyti ir pačius skaičius kolegoms. Tėlę. Tėlę. Dabar matyti. Taip, dabar matyti. Tai turbūt ir pradėsiu nuo to, kad nuo šių metų pradžios praplėstas būsto šildymo kompensacijų dydis, tai yra padidintas valstybės remiamų pajamų dydis, apsaugantis žmonių pajamas ir sumažinantis jų išlaidas, kurias patiria mokėdami už šildymą, nesvarbu kokiu kuru yra šildomas namas. Tai prašymų skaičius dėl būsto šildymo išlaidų kompensacijos lyginant 21 metų gruodį ir 22 metų sausį yra išaugęs 5 kartus. Nuo 30,4 tūkstančių gyventojų gruodžio mėnesį 21 metų iki beveik 150 tūkstančių 22 metais. Taip, tai tas būsto šildymo išlaidų kompensacijų gavėjų skaičius, jeigu palygintumėm praėjusių metų duomenis ir šių metų duomenis, tai skiriasi apie 40%, jeigu matėme 21 metų sausį apie 90,8 tūkstančius asmenų, kurie kreipėsi šildymo kompensacijų, tai sausio mėnesį tokių žmonių buvo jau 127 su virš tūkstančių asmenų. Prašymai dėl būsto šildymo išlaidų kompensacijos sausio mėnesio duomenimis beveik 95 prašymai dėl būsto šildymo kompensacijos buvo patenkinti. Vadinasi, visi žmonės, beveik visi žmonės, kurie kreipėsi dėl kompensacijos, ją ir gavo. Ir tam įtakos turėjo būtent padidintas valstybės remiamų pajamų dydis. Taip pat yra svarbu turėti omenyje ir tai, kad skiriant šildymo kompensaciją per ekstremalią situaciją nėra vertinamas asmenų turtas. Todėl ta skvarba, kiek žmonės kreipiasi ir kiek tų kompensacijų gavo, yra tikrai labai didelė, apie 95%. Na, o lėšos būsto šildymo išlaidų kompensacijoms jos taip pat gana ženkliai išaugo. Jeigu 21 metų sausį buvo išleista 2 milijonai 466 tūkstančiai, tai 22 metais 6 milijonai 404 milijonai eurų. 404 tūkstančiai eurų. Tai be abejo, mes turime turėti mintyje ir tai, kad su pakeitimais, kurie atėjo praėjusiais metais dėl valstybės remiamų pajamų dydžio, taip pat buvo numatytos papildomos dotacijos savivaldybėm, kad galėtų tas augančias šildymo kompensacijų išlaidas pasidengti. Na, šitoj skaidrėje jūs matote tokį gana detalų žemėlapį, kur matosi, kaip augo būsto šildymo išlaidų kompensacijos kiekvienoje savivaldybėje. Čia turbūt išskirti reikėtų keletą iš jų. Labiausiai būsto šildymo kompensacijų besikreipiančių savivaldybių skaičiai buvo Pagėgiuose apie 13,5 karto, taip pat Trakose apie 9 kartus, Palangoje išaugo 8 kartus, Kėdainiuose 7,8 karto, Skuode, Vilniaus rajone, Šilutėje, matome, kad Vilniaus mieste išaugo apie 4 kartus. Na, mažiausiai būsto šildymo besikreipiančiųjų prašymų yra pateikta Alytaus rajone, Kazlų Rūdoje, Šiauliuose, Varėnoje, Pasvalyje ir Kretingos rajone. Tai taip atrodytų pagal besikreipiančių žmonės savivaldybėse statistiką. Aš gal trumpai norėčiau dar tik tai paminėti papildomai, kad
yra tam tikri mitai, kurie vis dar, nors žmonės matosi, gauna ir daug informacijos ir kreipiasi gana plačia apimtimi dėl šildymo kompensacijų, bet vis dar yra tam tikri mitai, apie kuriuos reikia kalbėti, kad žmonės negalvotų, kad negali kreiptis kompensacijos, jeigu turi kažkokio tai turto ar žemės ar kitų dalykų. Tai šitos aplinkybės nėra vertinamos. Taip pat, jeigu žmogus dvejoja, ar jam priklauso ta kompensacija pagal pajamas, tai mechanizmas veikia taip, kad iš šeimos ūkio būna išskaičiuojami du valstybės remiami pajamų dydžiai ir nuo likusios žmogaus pajamų sumos šildymo išlaidos neturėtų viršyti už normatyvinį būstą 10% jo pajamų. Jeigu žmogus gyvena vienas, tai išskaičius tris valstybės remiamų pajamų dydžius negalėtų taip pat viršyti 10%. Tai jeigu gyvena vienas pensinio amžiaus žmogus ir gauna vidutinę pensiją, tai už šildymą pagal šią metodiką jis neturėtų mokėti daugiau nei 10,20 € maždaug. Tai trumpai tiek. Ačiū visiems. Tai kolegos, prašom klausimai. Matau, ranka yra pakelta. Valdas Pryšmantas, BNS, prašau. Tai laba diena, ministrė. Aš norėjau paklausti, ar yra paskaičiuota, kiek gyventojų galimai netektų teisės į kompensaciją, jeigu būtų priimta lengvata dėl nulinio PVM šildymui. Ir antras klausimas būtų, sakykite, o minėjote, kad reikia didinti dotacijas savivaldybėms, ar ne? Tai kiek, mano žiniomis, tai per 15 milijonų eurų buvo numatyta, tai kiek išaugo ta suma, sakysim. Tai ačiū. Tai kol kas tiek ir yra skirta, tie 15 milijonų eurų, tikimės, kad tos sumos savivaldybėms užteks. Šitoje vietoje aš galėsiu paprašyti, kad mano kolegė Svetlana Kulpina taip pat papildytų, bet kalbant apie nulinio PVM tarifo taikymą, čia taip pat yra svarbu suprasti, kad formulė jokių principų nesikeičia. Vis tiek 10% sumos, nedaugiau, žmogus galės išleisti už normatyvinį būstą už šildymą. Tai vadinasi, jeigu jos sąskaita sumažės, tai ir jo suma vis tiek turės būti apsaugoma ta pati. Tai yra 10% ir ne daugiau žmogus galės išleisti už savo šildymą. Mes esame skaičiavę, kiek žmonių galėtų netekti tokios kompensacijos, bet tai reikštų, kad šildymo sąskaita tokiu atveju žmogui ir neviršytų tų 10%. Tai prašysiu Svetlana jūsų pakomentuoti dėl lėšų skiriamų savivaldybėms. Labai diena, gerbiami žiniasklaidos atstovai. Iš tiesų, šiemet dėl pasikeitusio teisinio reguliavimo savivaldybėm buvo skirta daugiau negu 15,9 milijonų eurų, tai beveik 16 milijonų eurų. Vykdom stebėseną, po pirmo ketvirčio matysime, kokia yra situacija savivaldybėse. Na, šiai dienai dar tokius skaičių tikrai pasakyti negalime, kadangi, na, tik tai vasaris ir matysime jau realiai sausis vasaris kovas, tai balandžio mėnesį galėsime maždaug prognozuoti, ar savivaldybėm pakaktų piniginiai paramai skirtų lėšų. Ačiū, Svetlana. Mindaugas Vasiliauskas, TV3, prašau. Sveiki, aš dar šitą temą noriu patikslinti, jeigu pritruks savivaldybėms tų skirtų lėšų, ar yra numatytas kažkoks rezervas, jisai galbūt skaičiuojamas, jei taip kokio dydžio, ar tiesiog savivaldybėms teks jau suktis iš savų resursų? Na, iš tikrųjų, savivaldybėms piniginiai socialiniai paramai, tai yra ir socialiniam pašalpom ir kompensacijom, kasmet yra status quo, 230 milijonų skiriama, ir jeigu savivaldybėm nepakaktų, įstatymė yra saugiklis, kad tuo atveju, jeigu šitie pinigai bus išnaudoti 223,3 milijono, tai tuomet bus lėšos skiriamos iš valstybės biudžeto lėšų. Tačiau pirmiausia, mes žiūrėsime, ar ta suma 223,3 milijono plus 16 milijonų papildomai iš tikrųjų yra panaudota socialiniam pašalpom ir kompensacijom skirti.
Gabrielius Gurbinskas, prašau. Sveiki, aš dar norėčiau grįžti prie to žemėlapio, kuris buvo parodytas, kiek besikreipiančiųjų keitėsi tas skaičius. Tai ar buvo panagrinėta, kiek tai yra nulemta, kuo savivaldybė šildosi, kokį kūrą naudoja ir galbūt kokias pajamas gyventojai gauna, kiek čia įtakos būtent šitie du veiksniai turi? Na, iš tiesų, matyt, labai svarbu, kokie kūro rūšimi savivaldybės gyventojai šildosi. Aišku, tos savivaldybės, kurios šildosi dujomis, be abejonės ten gavėjų skaičius ženkliai didesnis. Na, o tos savivaldybės, kur, sakykime, šildymas yra biokūrų, nors, aišku, ir biokūras išaugo, tose savivaldybėse skaičius mažesnis. Dar plus reikia įvertinti tai, kad labai svarbu, ar savivaldybės dalyvauja ir kaip aktyviai dalyvauja būsto modernizavimo procese. Tai tos savivaldybės, kuriuose daugiau būstų yra modernizuota, be abejo, ten gavėjų skaičius yra mažesnis palyginus su tomis, kur, sakykime, namai yra senos statybos ir nerenovuoti. Valdai, ar liko ranka iš anksčiau, ar dar turit klausimų? Gerai, Mindaugai, Valdai, turi dar klausimą? Ne, neturiu. Gerai, tai tada Mindaugai. Taip, aš ministrės šiek tiek kitą temą noriu paklausti. Kokia jūsų ministrė pozicija dėl siūlymų mažiau pensijų nešioti į namus? Ar reikėtų daugiau į banko sąskaitas mokėti ir kokie būtų jūsų argumentai? Ne, tikrai nesvarstome tokių siūlymų. Socialinės apsaugos ir darbo ministerijoje manome, kad tokia sistema, kokia šiandien yra, jinai ir turi būti. Galime aiškintis priežastis, kaip yra patogu žmonėms regionuose, ar išsigryninti, ar turėti galimybę naudotis kortelėmis. Tai diskutuoti apie tokius patogumo dalykus galima, tačiau keisti tvarkos tikrai neketiname. Supratau, ir jeigu galima, tada dar viena tema dėl pabėgėlių galimų iš Ukrainos, tokios kaip bangos ar antplūdžio, iš socialinės apsaugos ir darbo ministerijos pusės, ar jau yra pasiruošta parengti planai, sudėlioti algoritmai, kaip integruosim, maitinsim, vaikus mokysim, šiek tiek plačiau apie tai. Ačiū. Ačiū už klausimą, tikrai labai aktualus. Na, aš galiu pasakyti tiek, kad pasirengimo lygis tarp institucinis yra aukštas. Ir tikrai daug dirbame su kolegomis ir iš vidaus reikalų ministerijos. Ypatingai daug dėmesio skiria socialinės apsaugos ir darbo ministerija darbui su nevyriausybinėmis organizacijomis. Tikrai nemažai pamokų jau yra išmoktų, kaip galime mobilizuotis. Bet šiuo atveju, kalbant apie galimus pabėgėlių srautus iš Ukrainos, situacija būtų gerokai kitokia, yra bevizis režimas. Kalbame su vidaus reikalų ministerija, koks statusas tiem žmonėm priklausytų. Tai tikrai esame pasiruošę, daug dirbame su nevyriausybinėmis organizacijomis, kaip atrodytų pats žmonių pasitikimas, pirminis aprūpinimas, vidaus reikalų ministerija daug dirba dabar ir su savivaldybėmis apie galimas kalba apgyvendinimo vietas, tačiau taip pat mums yra labai svarbu, kad tie žmonės iš karto galėtų gauti tam tikras paslaugas, galimybę būti užimtumo tarnyboje, įsidarbinti, na, ir turėti kitas paslaugas. Tai turime ir galimų teisės aktų keitimų projektus ir taip pat jau algoritmą, ką darytumėm, jeigu tokie skirtingi migrantų skaičiai, nes yra skirtingi scenarijai, pasiektų Lietuvą. Tai tarp institucinę prasme ir darbo su nevyriausybinėmis organizacijomis prasme tikrai esame aukštame pasirengimo lygmenyje. Gabrieliau, ar liko ranka iš anksčiau, ar turi dar papildomų klausimų? Taip, dar turiu vieną klausimą irgi iš kitos temos. Jeigu galima, vakar Jonavoje apsilankė Europos profesinių sąjungų atstovas, viceprezidentas, ir jisai išreiškė tokį nusistebėjimą, kad ministerija socialinės apsaugos ir darbo nesiunčia tarpininko, nesiunčia mediatoriaus darybose tarp darbuotojo chemos ir valdžios. Tai kokia jūsų pozicija yra šito klausimo?
Ministrė, mikrofonas. Taip, atsiprašau. Mano pozicija visada yra ta, kad susitarti tarpusavį ir turėti socialinį dialogą geriausiai gali darbuotojai ir darbdaviai. Juo labiau, kad tiek Achemos darbuotojai priklauso profesinių sąjungų konfederacijai, tai yra aukštesniai atstovaujančiai institucijai, tiek pati Achema dalyvauja darbdavių asociacijose. Tai tartis yra įmanoma įvairiais lygmenimis prieš paskelbiant streiką. Taip pat yra įvairūs medijavimo ir tarpininkavimo, įvairios medijavimo ir tarpininkavimo galimybės. Tai aš labai palaikyčiau susitarimo paieškas privačioje bendrovėje būtent pačių darbuotojų ir darbdavių arba juos atstovaujančių sąjungų. Jeigu žinoma, mediacijos poreikis iš abiejų pusių būtų išreikštas, į socialinės apsaugos ir darbo ministeriją tikrai neatsisakytumėm ir tarpininkautumėm, tačiau šitame etape dar manome, kad na, turbūt ne visi svertai yra išnaudoti socialinio dialogo ieškoti arba tiesiogiai tarpusavyje, arba per atstovaujančias profesinės sąjungas ir darbdavius. Kągi, ačiū labai ministre, ačiū kolegoms, tai visiems geros dienos.